Taip, iš tikrųjų smagu buvo, kad laimėjom varžybas. Žinojom, kad bus labai geras varžybos. Ir žinojom, kad bus tikrai smagu. Bet iš tikrųjų smagu, kad pavyko laimėti šiandien. Visi atidavė visas jėgas. Ir šį sezoną reikės mums daugiau negu visas jėgas. Ir tikrai kad laimėjom tokias sunkias varžybas. Tikrai Lietuvos rytas. Yra Lietuvos svara Kauno sporto galiai ir apskritai visą kasdienį šį vakarą. Kaip smagu. Tad pasme, aš pasilgęs tokių kovų esu ir tikrai Žalgirį žaidžiu dėl to, kad, kaip pasakyti, noriu, laukiu tokių kovų. Dėl to tokia komanda iš tikrųjų pasirašai. Tai jeigu ne, pasakyti iš tikrųjų. Martynai, man toks klausimas kilo per dvi dienas. Tu nebėjai susitraumuoti su tokiais skritimais. Žinok, net kvapą kartais užima, žiūrint, kaip tu kritinėjai. Viskas, aišku, labai žygu, kad tu toks aštrus esi, bet tu ant ribos atrodo kartais. Žinokit, visą gyvenimą aš taip žaidžiau. Galbūt dėl to aš tas dvi čiurno operacijas ir turėjau, bet, kaip pasakyti, jau to širdy galbūt tas yra, tai to nepakeisi. Tiesiog žaidžiu, taip gaunasi, kai išsivedi per varžybas, tai nežinau, nesinori kažkaip pasyviai žaisti. Kaip savo paties Martynė žaidimą pasirodymą tikėjusi tokio rezultatyvaus, sakykim, savo paties indėlio? Aš apie rezultatyvumą nieko negalvoju prieš varžybas. Visų pirma, pradžiai būna užduotis sustvarkyti gynyboj su kitos komandos žaidėjais. Ir tuo pačiu, kai gynyboj esi nusteikęs ir pradedi dirbti, taškai jau tam savaime iš tikrųjų ateina. Ir puolime jau darom tai, ką treneris iš tikrųjų pasako. Ir tiesiog bandom savo darbą daryti. Tas rezultatyvumas, kaip pasakyti, gali vienas varžybas sužaisti ir nepelnyti tų taškų, bet komandai būti dar naudingesnis negu pilnai 15 taškų, bet gynyboje prasileidė dar daugiau.